цветок из 5 бесецких, або тебе калейку взяли. Mes lyg paukščiai, lyg tie eiklus paukščiai, augam šios mokyklos delnuose ir užaugo, jau užaugo paukščių takas sparnuose. Brangi mano mokytoja, aš džiaugiuosi, kad jūs buvote mano pirmoji mokytoja. Prisimenu, visuomet ragindavote nenuleisti rankų siekti savo pergalės, nesvarbu, kokie jį būtų, didelį ar visai maža. Juk sakydavote, reikia tik pasistengti ir tau pavyks. Ačiū jums už didelį ir gerą širdį, begalinį rūpestį, šiltus apkabinimus, išdalintas šypsenas. Ačiū už kartu praleistus 4 mokslo metus. Linkiu jums geros nuotaikos, džiugių akimirkų, šviesių dienų, daug kantrybės su pirmokais. Mano mokytoja, prisiminsiu jūs ir ilgėsiuos. Prangi mokytoja, ačiū suteiktą viltį už tai, kad mane mokėt ir padėjot padarius klaidą. Myliu jūs. Ačiū už 4 metus, kantrybę ir meilę. Ačiū mokytoja, kad atidavėte 4 jūsų gyvenimo metus, kad išmokytute manęs tiek daug dalykų. Ačiū mokytoja už viską, nuo 1 iki 4, jūs turėjote kantrybę ir meilę mums. Aš linkiu sėkmės ir kad jūs turėtų tą pačią širdį kitiems kaip ir mums. Miela mokytoja, norėjau padėkoti, kad mokėte mane visus 4 metus ir ačiū, kad turėjote su manim kantrybės. Ačiū mokytoja, kad padėjote pažinti pasaulį, kad pamokėte. Ačiū už jūsų gražią ir mielą šypseną.
gražesnio žodžio nerandu už paprastą lietuviškai. Ačiū, kurį išmokėt pamokų metu, tarsi burtažodį atėjusi iš bočių, dar padėkoti norėjau už šilumą, už meilę, už rūpestį, už tai, kad man padėjot save rasti, išmokėt nepalūžti, padarius klaidą. Ačiū mokyto už viską, už gerumą, meilę ir žinias. Ačiū, kad mus tiek daug visko išmokėte. Ačiū už jūsų tokią didelę kantrybę. Linkiu jums su kitais vaikais turėti tokią pat didelę kantrybę. Jūs geriausia mokyta. Tai buvo nuostabiausiai 4 metai su jumis. Ačiū. Mokytoja, noriu padėkoti už tą šiltą žodį, tartą iš širdies, už tą šypseną lyg saulę, už geras akis, už jį platų į pasaulį atvertas duris. Ačiū mokyta už tuos visus 4 metus, kad buvote kantri ir padėjote, kai man būdavo sunku. Ačiū mokyta, kad išmokinote daug visko. Linkiu jums meilės, džiaugsmo ir ramybės. Mokyta, noriu nuoširdžiai padėkoti už meilę, nuoširdumą ir į gyvenimą atvertas duris. Ačiū už tai, kad buvote mano pirmoji mokytoja. Ačiū už tuos puikius 4 metus, už rūpestį, už meilę ir už suteiktas žinias. Ačiū mokytoja, kad mus viską išmokėte ir mylėjote visa širdimi. Ačiū mokytoja už 4 metus džiaugsmo, rūpešio ir meilės. Noriu palinkėti gerų mokinių ir kad visuomet būtume tokia gera. Mokyta, ačiū, kad mokinote 4 metus. Aš jums esu labai dėkingas. Ačiū jums didžiausias, geros jums kloties. Ačiū mokytoja, kad mokyte mane, padėjote, kai buvo sunku. Noriu palinkėti gerų naujų mokinių ir sėkmės darbuose. Dėkoju jums už jūsų didžią širdį, kuri išmokė mus, kaip gyventi ir išlikti savimi. Mokytoja, tu mane išmokinai daug ko, lietuvių kalbos ir matematikos, ir dar kažko. Aš jau perėjau 4 klasę, ir jūs esate geriausia mokytoja. Mokytoja, ačiū už mokymą, už suteiktą meilę, linkiu gerų atostogų. Mokytoja, gražesnio žodžio nerandu už ačiū. Dėkoju jums už žinias, šilumą, meilę ir rūpestį. Už tai, kad leidote būti savimi, išmokinote nepalūžti, padarius klaidą. Dar norėjau jums padėkoti už jūsų atsidavimą, rengiant mane įvairiausiuose kūriniuose. Tai man suteikė daug pasitikėjimo savimi. Mokyte, jūs visada liksite mano širdyje. Dar prigursiu lėktuvą prie vartų, dar apžvelgsiu takus. Šviesų lūžė, man debesio balto, padalinta per pus, lygi sveikas pavasario žalis, ko nerimsti širdie, šnara klevas, mojuoja birželis, mokyklėlė sudie.